keturios ne pačios geriausios mums rungtynės. Aš žinau, iš šono pasižiūrėjus, tai atrodo, kad pirmus 2-3, 2,5 kėlinio labiau Lietkabeliui likti reikia laimėti negu mes, negu mums. Toks man vaizdas susidarė. Nemačiau tos, nu, bent jau kovos kiekvieną momentą. Taip, jie žaidžia ir mes taip paskui bėgiojam. Bet, nu, ketvirtam kėlinį šiaip taip jau sugebėjome surinkti save į tą kovą, kaip sakau, ir bet vėlgi, nu, šiek tiek pritrūko ir tas gal žaidėjų lygių skirtumas jautėsi kažkiek tai, bet ne tame esmė, niekada turi nenusileisti niekam gyvenime ir krepšinio aikštelė. Kovoti iki galo reikia, nu, per, ką per rungtynės pasakyti, per pirmus du kėlinius vėlgi 10 klaidų padarėm ir trečią kėlinį praleidom, išėjom tokia kaip pasivaikščioti. Pralošim 10 taškų, atidavėm iniciatyvą, nu, galia vėlgi loterija, įmesnė, mes baudas prametėm, jie įmetė, smaudūnų nesusitvarkėm, dešinę ranką, nežinau, kiek buvo akcentuota, kiek kablių įmetė, tai bijau pasižiūrėti dabar į protokolą su dešinę ranką. Daugiau tai tiek. Tai kas konkrečiai nutiko trečią kelnio pradžioje, atrodo, 16-0 atkarpą pralaimėjot? Taip, grinai, nu, energijos pritrūko, mes darom kažkokį derinį veiksmą, bet mes einam pėsti, mes einam be energijos, mes neatsidengiam, kur reikia tose vietose. Toliau, žaidžiam pick and roll, nepapasuojam ten, kur reikia, prasidėjo klaidos, negrįžimai, nu, neveikia polimas, absoliučiai, bet aš skaitau, jisai neveikia dėl to, kad mes nesiginam, mes neturim šansų greitų atako padaryti, mes neinam ant krepšio, mes nieko nedarėm tą kėlinį. Pasivaikščiu. Taip, prie Maldūno visą laiką vėlavo Lapeta ir Čepukaitis. Ir ne tik, jie visą laiką pikinrolę atakavo, jo jie visada lieka beveik baudos aikštelį ir taip surinko daugiau taškų, kitų pagalbų pusiau krašto mažai buvo. Jūs polime, tai jūs taškų nemažai sumetėte, praleidot labai daug. Tai komandinė gynyba neveikia, nes jie veik visada nekyla pasyvę gynybą taikomų. Nu, matote, mes naudojam savo taktiką. Kažkiek tai rizikuoja, mes negalim atiduoti. Šiaip jau praleidom gal 10 taškų, kur atmetė į kampą, kur mes nepadedom. Gal atsimenat, Gedraitis įmetė 3 taškį, kur jau mes jau juos kontroliuojame. Mes žinom, kur gauno. Tokia taktika yra. Noris iš centrų, mes kokius turim, tokius turim. Nu, jie nespėja grįžti. Nu, aš jų neįgreitinsiu niekaip turbūt. Jiem netoli 40 jau metų. Už kelių metų bus. Aišku, reikia ir pataikyti tuos vidutinius metimus. Turim pasakyti, kad Lietkabelis šiandien gerai pataikė. Taip, po netrodo, gal kai kurie žaidėjai gal kaip tik nori likti 8 vietoj ir tada turbūt jau reiktų žaisti ne su Žalgirio, su Rytu, realiausiai, kad Rytas bus pirmi. Ateis tie žaidėjai, norėčiau paklausti, įsivaizduoja, kad jie Rytą pasiruošė aplošti. A jūs su Žalgiriu labiau norėtumėt ketvirtį? Ką tai reiškia labiau norėtumėm? Nu, su Rytu gal lengviau būtų, gal su Rytu, ar ne? Ar jokio skirtumo? Pasvarstymai. Aš tai labiau norėčiau penktoj vietoj būti ir žaisti su ketvirta. Koks skirtumas? Aš nežinau, pasižiūrėsiu mūsų komandą. Turėtų mums būti labai gera diena ir, aišku, maksimali kova, greičiai turėtų būti kokiam rytui ten ar Žalgiriu. Labai bloga diena turėtų būti. Nu, būkim realistas, turbūt aš jau senai padėbėsis, nes skraidžiau man 50 su trupučiu metų. Tai esu realistas, bet kad mes ten įsikabinti, duot kovą kažkokią prie savo gero charakterio, prie gero pataikymo, prie geros kovos, tai mes galim kovą duot, bet čia pasakyt, kad mes renkamės priešininką, būtų jokinga, nu, absoliučiai. Okay, always good at if you win, but we had some tasks before the game. In some moment we did good, some moment we didn't, so it's for us if you want to play on that level. Like we expect, especially now in Bologna, we cannot allow Dzūkija that they scored 31 points in last quarter. So this is my like
last impression, and I'm worried about that now, at the moment. The last time your team faced Dzūkija here in Alytus, we saw basically the very same scenario. A tie game after two quarters, and then in the third quarter, your team starts with good energy, with good defense, and sort of just breaks the game open in the first few minutes. Yes, like I said, we had some tasks, and we start running in third quarter, and in those periods, like we made some advantage. About Alytus, I'm here 4 years. I never play easy game here. It's always like tough to win here. Talking about individual performances, even though I know you are not a fan to single out players after the game, but was there anyone that really stood up in this situation when you didn't have four important players for the game? But okay, we had okay. I will skip that again because we had many situations like this. We played some games with seven players, with eight players, and always someone show himself through the numbers. But most important thing that all that eight players play try to sacrifice something from themselves for the team.